Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien 767 karo diena, kovo 31 diena, Velykos, jau galima sakyti Velykų vakaras, popietė, 18:26. Apžvelgsiu ir savaitės įvykius, ir kas aktualu yra būtent šiai dienai fronto linijoje. Aišku, pirmiausiai noriu pasidžiaugti, kad grįžau iš Ukrainos. Vakar vakare tikrai nuveikta daug, pabendrauta daug, sužinota daug informacijos, kas mane domino. Šiek tiek dar vieną planą su viena brigada, kuri pasirašė. Čia ne paslaptis, kai sakant kažkokia, tai parsivežiau dovanų, apžvelgsim sauso davinio, kas sausam davinį yra pas ukrainiečius. Tai yra paros sausas davinys, turi 7 variantus. Vieną pastatysiu pardavimui, o gal ir šitą praardytą pastatysiu, bet reiktų paragauti iš tikro, kaip atrodo, tai įvertinti. Tai, sakykime, vieną įstatysiu pardavim, kad padengti kūro išlaidas sekančios kelionės. Tai galite žiūrėti šitam mano Telegram kanale Vespe Traveler. Pamatysit. Toliau, gavau dovanų iš Hebrytės gūro, padarė naują maikutę, man jinai patiko. Aišku, ją galima nusipirkti Kyjeve, neslėpsiu. Čia gimtadienio proga. Tai jie rado tokią, kad ruskį karabul įdį siūdį, jau ne na, o įdį siūdį, tai ką padarė su dronais, ateik rusiškas laiviuk, mes tave padarysim. Tai vat, jau lasdavojo šiek tiek kitaip rusiškus laivus, šiek tiek, kaip sakant, geros naujienos, nuotaikos visų. Šią savaitę, aišku, ar šią per tą laikotarpį nuskendo 3 desantiniai ir vienas žvalgybinis laivas, tai praktiškai Rusija liko be laivų, juodosios jūros laivinė. Desantinių laivų praktiškai neturi, tai kad galėtų, turi dar ten iš 13 laivų, jeigu dar ten nedėlis kiekis jų liko. Praktiškai operacijų vykdyti jie negali. Tai va čia dabar jau gamas kit jūrų paėgos, jūrų laivynas, juodosios jūros laivynas žlugęs. Viskas, jis yra sunaikinas. Aš iš šuo atsigersiu. Troškina šiek tiek. Su motoroleriu lėkiau, prasilėkiau vėl fainai. Grįžtam į savo vėžes gyvenimo, bandom verslą, pramogas ir dar karą suderint, 3 viename, kaip sakoma. Tai va, žiūrint iš tos pozicijos, kad ukrainiečiai pasidarbavo visai neblogai. Kas keisčiausiai, jungtinės tautos bent jau padarė statistiką tokią, pažymėjo, kad vis dėlto Rusija vykdo karo nusikaltimus. Tai yra patvirtinti 32 belaisvių nužudimai, kurie buvo paimti į nelaisvę ir tardymo metu buvo sušaudyti, nužudyti. Buvo apklausta apie 60 karo belaisvių, kurie patvirtino, kad prieš juos buvo vykdoma tiek fizinė, tiek seksualinė prievarta. Tai kankinimai, visa kita. Tai supraskim, kad tai yra teroristinė vis dėlto valstybė. Kito kelio aš kitaip negaliu pasakyti, matom, kaip jų belaisviai išvažiuoja iš Ukrainos, kokiam stovi priaugę svorio, pasitaisę ir, kaip aš pasitaisęs, kaip sakoma, tikrai Ukrainoje geras maistas, neslėpsiu to dalyko. Taip ir jų belaisviai lygiai taip pat išvažiuoja pasitaisę, o ukrainiečiai grįžta tikrai, matėt, perkarę, badu marinami, vandens trūkumas ir taip toliau, tikras pasityčiojimas. Gera naujiena iš Čekų. Čekų prezidentas pasidarbavo neblogai. Kaip matėm socialinės tinkluose, jisai pasidarbavo puikiai su rusų partneriais. Iš jų nupirko 1,5 milijono artilerijos šaudmenų, sutarė. Kur buvo kalbėta, kad bus apie 800 tūkstančių, dabar jau yra 1,5 milijono. Tai yra superinis reikalas, to tikrai trūko šaudmenų. Jaučiasi, kad šiek tiek padaugėjo jų ir jie jau tiekiami yra į Ukrainą. Nebus tai, kad iš karto pristatys 1,5 milijono, bet dalimis partijomis jau veža. Tai yra gerai. Tai šitoj vietoj tik tai reikia pasidžiaugti, kad tokia koalicija buvo sudaryta artilerijos šaudmenų ir jie pasiekė, kaip sakant, pasieks Ukrainos karius. Antras dalykas yra geras, jau kaip ir galima sakyti, kad yra patvirtinta lėktuvų koalicija. Belgai skyrė 100 milijonų lėktuvų aptarnavimui. Super. Reiškia, jau šita koalicija pajudėjo ir
laiko klausimas, kada lėktuvas yra. Aišku, galima spręsti, kad pavasarį. Aš įtariu, kad bus vasaros pradžioje. Tai yra neblogai. Aišku, matėm gerą video, kaip buvo puikiai identifikuota vadavietė, sunaikinta vadavietė. Pabandysiu surasti video, jeigu kaip tik matom, kad yra vadavietė sunaikinta kairiam Dniepro krante. Man kyla klausimų, kam ją naikinti, jeigu buvo galima ją stebėti ir vykdant operaciją sunaikinti, tada būtų priešas tikrai sutrikdytas. O šiam momentui padarėm gerą video, kaip aš sakau, karinė prasme mes nieko nelaimėjom. Mes tik tai sunaikinom ir po savaitės kita vadavietė kitoje vietoje bus vėl atkurta ir jinai puikiai dirbs tą, ką darys tai, ką darė. Toliau vis dėlto buvo nuskandintas. Kaip sakau, du buvo laivai desantinių skandinti, paskui nuskandintas žvalgybinis laivas ir dar vienas desantinis laivas. Tai yra super. Kas išlindo informaciją, kas keišiausia, tokia, kad dabar pradeda pamąstymai, pradėjo eiti, kad rusai tikrai buvo sumąstę gerą operaciją ir labai seniai, sakykime, atsimenat, kad buvo užsakyti Mistral klasės laivai du desantiniai, iš kurių galima buvo susirgtasmenės desantą permesti. Tai čia būtų greičiausiai Odesos puolimui panaudoti šitie laivai. Tai visą laimę, kad prancūzai 14 metais ir 15 nutraukė sutartį ir perdavė Egiptui, jeigu neklystų. Tai čia yra superinis reikalas ir vis dėlto kažkas sugebėjo pabūti su kiaušais, kaip sakant. Aišku, gražus lėktuvo viražas Sevastopolyje, greičiausiai sava sistema, kaip aš sakau, nesuveikė, numušė lėktuvą, kai matom su 27 arba su 35, daug neanalizavau, bet gražiai krenta, bet aišku, kad yra nemygas. Krenta puikiai, puikiai pasidarbavo, kad jie taip dažniau dirbtų, tai čia būtų ideali mūsų, kaip sakant, draugų iš Ukrainos pagalba, draugams iš Ukrainos pagalba, bet ir to yra gerai. Kas juokingiausia, turbūt anekdotinė situacija susiklostė praeitą savaitę, radau tokią pranešimą, kad rusai vežioja su Vorovo karstą šarvuotą, ką padarė šarvuotą, kaip motyvacijai pakelt karių. Tai ten toks vaizdas buvo pranešimas, kad greičiausiai vienoje vietoje buvo susirinkę kariai, visa kita, ir ten atėjo raketa ir vis dėlto 4 karininkus pašalino. Nežinau, čia jumoras ar tiesa, bet tokia informacija neprasklydo pro rankas. Taip, toliau gal einame prie savaitės įvykių. Aš sakyčiau, kas būtų aktualu ir grįšim tada prie dienos įvykių, kas yra aktualu šiandien dienai. Tai sakykime, nuo kovo 23 iki kovo 29 laikotarpio situacija iš esmės nepasikeitė. Sudėtingiausia situacija, aišku, išlieka Donecko srityje. Į šį fronto ruožą rusai telkia kuo daugiau išteklių, nes pažangai vakars nuo Donecko srities apsunkins Ukrainos ir Zaporožės srities gynybos organizavimą. Bei sutkelks tiesiog negrėsime Dniepropetrovsko sryčiai. Tai čia kol kas šitas sritis išlieka tikrai aktuali. Donecko kryptimi mūšiai vyksta Česov Jar, Ivanovkės, į vakarus nuo Avdyvkos, Berdičiai, Semionovkos kryptimi. Kovojama Bagdanivkoje ir Klišivkoje. Nepaisant rusų panaudotų resursų, užėmus Avdyvką, kovos išlaiko vietinį pobūdį. Tai yra perinamai apkasinius mūšius. Rusų karo korespondentų pranešimai jų telegramų kanalose taip pat itin skurdus, tiesą sakant, jau keletą savaičių ten nepridėta nieko, kas galėtų džiuginti vatai suviniotą rusų visuomenę. Čia taip yra. Zaporižės kryptimi mūšiai vyksta prie Robotinės Verbovojos. Ukrainos ginkluotosios pajėgos aktyviai naudoja artileriją ir kasetinę amuniciją. Stiprinamos pozicijos netoli Orechovės. Česo, Charkovo ir Luhansko regionuose operatyvinė padėtis reikšmingų pokyčių neįvyko. Artilerijos mūšiai ir FPV dronų naudojimas netoli Kupiansko. Čia nieks nepasikeitė, kai matom, vyksta daugiau artilerinė dueliai, dronų ir artilerijos dueliai. Hersono kryptimi prie Krinky vyksta mūšiai išlaikomas prie šakinės plasdarmas, o Rusijos karo korespondentai praneša, kad Ukrainos ginkluotos pajėgos aktyviau naudoja FPV dronus. Čia nieko naujo,
klausimas, kiek aktyviau, kiek neaktyviau, nes vienu metu iš vis buvo puolama tik tai mėso šturmais, aišku, ten taktika pasikeitė, dabar puolama 25-30 grupelėmis ir bandoma vis dėlto krinkus įstumti, bet ten vyrukai laikosi puikiai. Kovo 23 dieną Ukrainos pajėgos surengė vieną sėkmingiausią atakų prieš Rusijos juodosios jūros laivyną per visą karo laikotarpį. Visų pirma, raketas pataikė į laivyno ryšių centrą Sevastopolyje, taip pat buvo užpulta 13 laivų remonto gamykla, didelė žala buvo padaryta Yamal, Azov ir Ivan Hurs laivams, vakarų analitikai rašo, kad Rusijos federacijos juodosios jūros laivynas praktiškai prarado savo kovinį pajėgumą ir dabar negali dalyvauti net vietiniuose mūšiuose, vykstančiuose atviroje jūroje. Būdingas Ukrainos pajėgų taktikos bruožas šiame karo etape yra taškinis bepiločių lėktuvų naudojimas. Tai kovo 28 dieną pareiškė Ukrainos pajėgų vadas Sirskis. Iš tiesų, tam tikrose fronto dalyse bei pločiai orlaiviai priešai pridaro dėlių nuostojų, palyginti su artilerija, kurioje rusai turi pranašumą. Neilgam, bet kol kas turi, nes realiai su keliom brigadom kalbėjausi, jūs duokit, kad praeitas prieš savaitės, jeigu praeitą kalbėjau, tai grubiai prieš savaitę, jie turėjo parai brigada 40 artilerijos šaudinų. 40-50, tai tikrai didelis badas jaučiamas artilerijos, bet laikosi vyrukai, tai matom. Ukrainos kariuomenės atakos bei pločio orlaivių naudojimas dar 23 metų pradžioje atvertė naują karo meno puslapį. Atsižvelgiant į besitęsiantį Rusijos puolimo grėsmę, bei pločio orlaivių savalaikis tiekimas priešakiniams Ukrainos daliniams yra itin svarbus. Ir ką, galima padaryti tokią išvadą, kad rusai užsibrėžė tikslą 24 metais pasiekti bent tam tikrų karinių laimėjimų, kurie galėtų tapti atspirties taškų deryboms su vakarais iš jėgos pozicijų. Tai matom, nes realiai dabar kas kertama per infrastruktūrą, tai yra prie to vedama, kad vis dėlto palaužti liaudį ir priversti politikus eiti į derybas. Geresnės ar blogesnės, bet priversti juos eiti į derybas. Kol kas nei viena, nei kita pusė tikrai nesiruošė į derybas, nes ukrainiečiai laikosi tos nuomonės ir šiaip apklausos rodo, kad 75% palaiko poziciją, kad eiti iki galo ir grįžti prie 21 metų sienos. Pažiūrėsim. Čia yra tokie apklausos rezultatai. Nepaisant to, kad Rusija turi pakankamai mobilizacinių išteklių, o jos karinis pramoninis komplektas gamina šaudmenis, sankcijos vis labiau įsigali. Tai rodo lėktuvo avarijos ir gedimai. 300% sumažėjusios Gazprom pajamos, vaistų trūkumas ir augančios maisto kainos. Putinas nori pradėti derėti su vakarais, tol kol Rusija peržengs tašką, iš kurio nėra kelio atgal, ir pradėti agonuoti. Čia įperys, kaip sakant, į agoniją. Iš tikrųjų, dažnesni smūgiai Ukrainos energetikos sektoriui po kovo 22 dienos yra viena iš pagrindinio šio plano sudėdamųjų dalių. Teko nakvot, įspūdinga, tikrai buvo taka, galiu pasakyti, tikrai įspūdinga. Netoli viešbučio buvo perimta raketa, nukrito kažkur 3,7 km žiau, buvau nuvažiavęs, įspūdingai dirba komunalininkai. Jau sekančią dieną po paros buvo viskas sutvarkyta, nu aišku, langai užkalti, duobėta 4 diametrų, turbūt kokio 3 metrų gilio pagal komunikaciją, kas matėsi nuotraukose, buvo jau užtaisyta, važiuojama dalis atstatyta. Tai paskui 25 dieną, man atrodo, kada ten krito sirkonis atskrido, tai buvo visiškai netoli, ten tos vietos, kur krito, apie 500 metrų buvo, aš buvau už kalvos, kitoj pusėje kalvos, galima sakyt. Vienas žmogus važiavo irgi tenai, telefonu kalbėjomės, tai įdomus pojūtis. Bet žala tikrai nebuvo didelė, kai pasirodo sirkonė, nėra didelės sprogstamosios medžiagos kiekio. Tai atskrydo labai greitai, bet rezultatas ten nuotraukose buvo idėjęs, man atrodo, į Facebooką ir į Telegram kanalą, kad matėt, sugriuvimą yra pastatas sugriautas, dalis pastato, tai yra mokykla, jeigu aš neklysiu, su sporto salė, bet vėlgi patiko, kaip dirba komunalininkai, atvažiau po 2 valandų, visi įsirikiavę, kaip sakoma, šluoja, tvarko, kam reikia langus užkliuoti, plėvelę paruošta, pjausto, komunalininkai su liftukais pakelė juos, užkaldinėje, padeda žmonėms susitvarkyti ir toliau. Tikrai jau buvau po 3 dienų vėl atvažiavęs, viskas buvo taip sutvarkyta, idealiai, kaip sakyt, net keista buvo pačiam. Tai vat, koks yra greitis, ką reiškia pasiruošimas
būtent tokiom situacijom. Tai va. Kaip ir minėjau, kad kovo 22 dienos vienas iš raketos atakų tai ir parodo, kad yra viena iš šio plano sudedamųjų dalių. Pirmiausia, nukenčia pasienio ir fronto Ukrainos miestai, kai priešlėktuvinė gynyba negali perimti visų Rusijos raketų. Tai yra Charkovas, Odesa, Nikolajevas, Chersonas, Nikropolis, Kryvyj Rog, Dnipras, Sumai. Ypač, kai kalbama apie balistiką, Rusai ją pradėjo naudoti ypač dažnai. Todėl oro gynyba Ukrainos pajėgoms yra labai svarbi. Rusijos karinės oro pajėgos už užtvankas ir pastotės Ukraina naikins lygiai tiek, kiek jiems bus leista. Putino tikslas padaryti kuo didesnę humanitarinę žalą Ukrainai, sunaikinant kuo daugiau kritinės infrastruktūros, sukeliant kančias Ukrainos civiliams gyventojams. Apie ką aš ir minėjau. Rusija kariauja su civiliais gyventojais ir tai yra klasikinė terorizmo taktika. Ta, ką daro įgylas ir visa kita. Šiuo atžvilgiu labai svarbu laiku tiekti ginklus Ukrainos pajėgoms, nes kai matom, tikrai raketų jau pasidarė trūkumas, ne viską gali perimti dėl raketų stokos. Aišku, reikia modernių raketų, modernios ginkluotės. Daug yra dalykų, kuriuos galima tiekti, apie kuriuos dar jie turbūt patys irgi nežino, kas egzistuoja apskritai, ko jie gali paprašyti, netgi kovai prieš dronus yra radarai. Vakar radau sistemą, radarinė sistema, pas vokiečius yra, pas ant šarvuočio žvalgybinio, kur radaro pagalba aptinka tankus iki 48 km, šarvuočius taip pat artilerija, dronus iki 6 km. Tai įsivaizduokit, ką reikštų turėti tokią sistemą, nereiktų kiek sutaupytų laiko visam mūšio lauke, kurį nustato į azimutą ir atstumą iki taikino. Tai reiškia, tai reikia tik pajungti artileriją ir atlikti taiklų šūvį. Šiuo atžvilgiu labai svarbu laiku tiekti ginklus, kaip ir minėjau, Ukrainos pajėgom, būtent įvairių rūšių ginklų kiekis ir kokybė šiais metais bus pagrindinis veiksnys lemiantis tiek padėti mūšio lauke, tiek darant įtaką politinių ir socialinių bei ekonominių procesų eigai Ukrainoje, atsiprašau. Kovo 29 dieną nuskambėję Zelenskio žodžiai apie artėjantį Rusijos puolimą yra skirti paskatinti vakarus aktyviai tiekti ginklus, artilerijos šaudmenis, naikintuvus ir raketas. Tai va, tokia situacija praeitos savaitės, kad galima buvo apžvelgti, apžvelgiau greitai, trumpai, drūtai. Aišku, dabar einant prie fronto linijos, tai sakyčiau, situacija mane labiausiai domina ta, kad daug bendrauto buvo, tai mane domina ta visa jų operacija rytuose, tai yra pasienyje, kur buvo padarytos diversinis reidas, aš galbūt ir dabar pavadinčiau diversiniais reidai, ten vyksta reidai, bet plasdarmo kaip ir nelaiko. Iš ko aš darau išvadą, tai yra būtent Belgorodo kryptyje, Kursko kryptyje, jeigu Kurskas šienai, tai susidaro įspūdis, kodėl, kiek teko bendrauti su kai kuriais analitikais, jie daro analitinius sprendimus, sako, ar netikėk, pirmas dalykas, netikėk. Tai, ką kalba Ukrainos spauda, nu, tai logiška. Antras patvirtinimas, tai, kad su kai kuriais vyrukais kariniais, iš karinių struktūrų kalbėjau, sakė, Vyga, mūsų tenai tikrai nėra tiek daug, kaip atrodo, daromas darbas, o trečias tikrai nėra daug informacijos, jeigu matom, trūksta informacinių kanalų. Tai, kad jie pradėjo, kai tankai pajudėjo per sieną, tada buvo daug informacijos, o po to jinai sumažėjo. Tai trys taškai, kurie man duoda supras, kad, nu, aš čia darau išvadą, kad galbūt vyksta kažkas, bet daugiau vyksta psiopsinė operacija, į kurią stipriai reaguoja rašistai. Aišku, jie ten šaudo, naikina, ukrainiečiai eina greitai įskrenda, kaip sakyt, reidą padaro, aptinka juos ir ten naikina. Nes, kaip ir, sakykime, ant kažkurios išgyvenančių buvo užmesta 300 aviacinių bombų, fabų, arba kabų, kitaip sakant, kuriuos galima valdyti. Tai daug ką parodo apie nusiteikimą.
Tai šitoj vietoj tokia situacija yra, kai sakau, tikrai vyksta graži psiopsinė, čia yra mano nuomonė, gali tikėt, gali netikėt, bet aš šiam momentui matau daugiau psiopsinę operaciją, nes vėlgi vadai išeina į preskonferenciją, aš matęs, kai buvo tikrai reidą darę ir kai darė preskonferenciją, vaidai akis pavargusios, nesiskūtės, nu toks matai, kad tikrai ieškovės, o dabar yra taip, kaip ir aš apsiskūtės, tvarkingas, žvalus, galima kalbėti. Tai vat ketvirtas taškas, kuris, kai sakau, duoda man galvot, kad tai yra daugiau psiopsinė operacija, bet čia yra mano pamąstymai. Taip, einam toliau prie Kupiansko. Kupianskas. Čia yra situacija realiai be pakitimo. Rašistai yra įstrigę ir situacija nieko nesikeičia. Jeigu didesnė problema yra Limano kryptyje prie Terni, Jampolivka, Torskė, čia iš tikrųjų rašistai po biškį daro didelį spaudimą, lėta ir čia liko keli kilometrai iki šitos vat, vandens užtvaros ir ukrainiečiai bus įstumti ir čia yra laiko klausimas. Dabar galima sakyti laiko klausimas, nes jų tikslas yra išeiti ant čianai ir tada daryti didelį spaudimą Bilohirovkai, nes čia vis dėlto yra Siverskė, pirmas dalykas įsikūrusi gan nebloga artilerijos brigada arba artilerijos pastiprinimas, kuris puikiai kontroliuoja, apšaudo visą šitą perimetrą ir taip padeda Ukrainos kovotojams kovoti su rašistais. Tai Siverską nori jį atkirsti, aišku, jeigu išeis į čianai, toliau turėtų pajudėti pagal visą planą nuo Zarišnę, judėti kažkur tai link Limano arba Jampilį, sakykim taip, toliau bandyti judėti link Siversko ir greičiausiai išeit link Soledaro krypties. Vat kažkas tai taip, turėtų judėti visas frontas šitą kryptimį. Jeigu ukrainiečiai paluš, taip viskas ir atrodys. Kol kas situacija nėra kritinė, bet čia yra tikrai telkiamos pajėgos, kaip telkiamos Avdyvkos kryptyje, tiksliau ne Avdyvkos, o Vugledaro kryptyje, taip ir čia, tai turbūt artimiausių metų taps vieni didžiausių mūšių šitoj kryptyje ir Vugledaro, apie tai dar pakalbėsim tenai. Toliau aktyvios kovos vyksta būtent, kai matom, BMW nervai nelaiko, jeigu girdėjote, šiauriniam flange Bachmuto, tai yra Ivanovskė, Bogdanivka, Chromio kryptis ir tikslas išėjti Chasifjar, čia nieka, nėra paslapties. Aišku, labai stiprios kovos vyksta Ivanovskė. Ivanovskė šiai dienai pusė gyvenvietės vis dėlto laiko ukrainiečių 67 brigada, tai yra vadinama Duk, grinai padaryta iš savanorio. Tai čia pati paskutinė brigada suformuota iš savanoriškų dalinių, kurie kovojo iš idėjos, bet lyginimo. Tai šita brigada dabar čia naistovi, teko bendrauti ir su bataliono vadu. Sakė, laikom, sunkiai laikom, kiek žinau, Blue Yellow dar pagelbė su tam tikrom priemonėm. Čia atskira istorija, bet irgi yra gerai, kai kreipiasi pagalbos ir galima greitai pagelbėti. Pats mačiau, perdavė ir individualius kario komplektus iš tos akcijos. Ambasadoj, nemeluosiu, buvo šiam 7 brigados atstovai, gavo smagu, reiškia, jiems pagelbės irgi. Tai va, toks trikampiukas susidaro, į kur turėtų išeiti. Tai va, čia dabar yra tokia koncentracija, bet pagrindas yra Ivanovskė. Nes tikslas eiti šituo keliu, gyvybės mirties, kuris buvo ukrainiečių į Bachmutą tiekimo kelias, ir judėti link Chasifjar. Čia yra per kur judėti, toks, kaip sekant, žiūrėsim, ką jie toliau sudarys. Aišku, Klišyvka ir Andryvka, galima sakyti, išlieka pagrindinės kovos pusės, bet rašysiams nepavyksta išeiti ant vandens kanalo, nuo kurio pradėjo vykdyti šitą kontrpuolimą ukrainiečiai ir čia išvalė tą teritoriją. Mūšiai kol kas yra įstigę ties Klišyvka, kai matom šitose repėse, žnyplėse, kaip pavadinsim. Toliau judam link Avdyvkos. Tai pagrindiniai mūšiai vyksta dabar taip, visoje linijoje galima sakyti. Berdičiai Semenivka. Tai čia yra situacija tokia, kad šitoj linijoje
pagrindas yra kovos vyksta Berdyčiai, čia yra prarasta va šitoje va vietoje, kur rodiklėlė apie 100 metrų. Įtakos nėra didelės padarytos mūšių, tai yra prasta taktinė pozicija ir tiek. Tai va čia yra vyksta mūšiai šitoj krypty, bet ukrainiečiai yra kol kas laikosi gynyba. Turbūt aktualiausia šiai dienai kryptis lieka Pervomaiske ir Nevelske. Čianai rašys tai vis dėlto nori judėti šiek tiek į priekį link Arlyvkos. Ir aišku, nuo Nevelskas uždaryti va šitą kryptį. Tai čia šitoje krypti praktiškai spaudimas vyksta iš visų pusių, kas kol kas neduoda jokio rezultato rašystams. Bet čia telkiamos pajėgos ir jie vis dėlto norės šį čia šiek tiek pajudėti. Toliau, aktualiausia kryptis, kaip ir sakau, yra Vugledaro, kuri auga, čia koncentruojamos pajėgos. Tai yra nuomo rinkos, sakykime, judėti, tikslas yra judėti link Kurachovos. Čia yra taip, jeigu mes turime pobėdą, Kurachovo, toliau šita kryptimi, galima sakyti, bandyta čia judėti, va čia buvo tas kažkada padarytas prasilaužimas, nedidelis pleištas, plasdarmiukas ir judėti link Kurachovos lygiai taip pat. Tokiu būdu priversti ukrainiečius, kaip sakyti, padaryti žnyplės, išbandytą taktiką ir priversti trauktis iš Konstantinovkos, Vugledaro link Kurachovos ir kažkur tai kitoj užimti pozicijas. Tai vat, grįžtant atgal biški prie atsiprašau, dar čianai pabaigsiu. Tai šitoj vietoj vat, pagrindiniai mūšiai dabar įvyksta Novomichailovka, čia 79 brigada kapojasi, jeigu aš neklystu, puikiai laiko pozicijas ir neleidžia rašistams judėti. Bet, sakau, čia telkiamos didelės pajėgos ir turbūt po Bilohirovkos taps viena aktualiausių krypčių artimiausių metų, tai sakyčiau, vasaros periodui. Taip, grįžtant atgal biškiui prie Avdyvkos krypties. Čia yra situacija, galima sakyti, stabili. Nevelsk, Pervomaisk. Čia tiesa, šitoj krypti bando rašystai šitą pleištą panaikint plasdarmiukų ukrainiečių. Irgi lygiai taip pat biškiai pajudėta link Netailovė va šitoj vietoj, bet labai nedidelis ten yra 100-200 metrų atkovota pas rašistus ir to viskas pasibaigė. Bet šiaip, galima sakyti, visa linija yra stabilizuota ir ukrainiečiai čia laiko gan stabilias gynybinės pozicijas. Negali kol kas pasakyti, kad čia yra tragedija ir kažkas tai yra blogai. Aišku, jeigu čia įvyks kardinalus pokyčiai iš rašysnės pusės, permes kažkokius dalinius, kurie sugebės greitai padaryti prasilaužimą, tada ukrainiečiai turės šitoj linijoje didelę bėdą, nes grius visa gynybinė linija. Teks jie statinėti kažkur 20-30 km gilumoje. Aišku, ir dabar jinai įrenginėjama, bet teks atsitraukinėti, kaip aš sakau. Tai reikia tikėtis, kad čia vis dėlto artilerija, kuri juda per čekus, pagelbės išlaikyti šitą liniją iki tol, kol pritrauks atitinkamą ginkluotę, amuniciją, galima sakyti, sekančiam kontrpuolimui arba jį paruoš pirmiausia. Tai, sakykim, šie metai yra 24-ieji tikslas turbūt stabilizuoti visą fronto liniją, o 25-ais metais kažką bandyti daryti. Tai čia būtų ukrainiečių, tai, sakyčiau, pirmas iš tikslų toksai. Taip, Vugledarą pakalbėjom. Jeigu judam toliau, tai kalbam apie Rabotinos kryptį, tai čia yra visiškai spaudimas daromas iš visų pusių, bet rašistai yra įstrigę. Galima sakyti, frontas būtent Rabotinė atakuojama iš visų pusių, be išimties. Tai kai sakykime, nuo flangų fronto iki kito flango. Tokioje pozicijoje viskas yra atakuojama, bet čia kol kas rašistai proveržio neturi. Judant link pietų, tai yra turbūt Krinki, čia yra situacija tokia, kad, kai ir minėjau, laiko šitą plasdarmiuką apie 60 karių, tai reiškia, dirba puikiai artilerija ir dronai, čia neleidžia rašistams nieko daryti ir rašistai praranda didelius pajėgumus. Kodėl? Todėl, kad čia yra stepė. Ir čia nėra kur paslėpti pajėgų. Jos yra atviros ir matosi, kada pradeda judėti iš toli. Todėl čia ukrainiečiai puikiai
koordinuoja artilerijos ugnį, panaudoja dronus ir aršistams neleidžia į priekį. Tai čia ir buvo pakeista dabar nauja taktika, Dniepro krypties, galima sakyti, rusai vadina, tai yra Dniepro kryptis, užstrigo vado pavadinimas, ne Tornackis, kitas Tornackis yra ukrainiečių vadas, tai priėmė sprendimą judėti mažom grupėm, 230 žmonių ir tai bandyti išstumti ukrainiečius. Jie puikiai naudoja artileriją, naudoja dronus, skeveldrinius dronus, taip pat skeveldras minas gabena ir sprogina virš galvų ir taip neleidžia jiems judėti į priekį. Tai vat, tokia vat situacija fronto linijoje. Kai sakau, dėkui, kai dar kartą noriu padėkoti, kas stebit kanalą, tai nepamirškit, kaip sakau, spaus like, prenumeruot, pašėrint socialiniuose tinkluose, taip pat prisidėti prie palaikymo, tiek pat prie karių palaikymo, per kontribyną yra nuoroda apačioj, taip pat palaikyti kanalą, aišku, smagu yra, kai surinki biudžetą kažkokį kūrui padengti, nes kūro sąnaudos yra didelės, kada važiuoji į fronto liniją, neslėpsiu to dalyko. Tai vat, tokia situacija yra fronto linijai. Sekančiai apžvalgoje pabandysiu apžvelgti, kas yra su tam davinyje. Parodysiu, greičiausiai pabandysiu paragauti, dar nei kart neragavęs ukrainietiško sauso davinio. Matau, yra įdomiai, jų yra 7 vienetai, kaip ir mačiau. Yra baršiai, toliau pupelių sriuba, ryžių sriuba su vištiena. Dar kažkokio rysų, tikrai tas rinkimas yra nemažas. Ir aišku, džemai, abrikosų, obolių, juodųjų serbentų, aišku, druska, pipirai, medus, arbata, greita kava, kiaulienas antram patiekalui su daržovėm, su jautiena, su vištiena, pupelė su jautiena, na ir visa kita. Iš tikrųjų, pažiūrėsim, aš nežinau, kuris čia sausas devinys, nes ant jo neparašyta, kuris jis yra, čia yra lipdukas toks būna uždėtas, bet ant šito nėra, tai nežinau, kuris racionas, bet koks skirtumas. Galima bus pasižiūrėti ir įvertinti, kuo maitina ukrainiečius. Kuo, ar jisai yra geras toks kaip mūsų lietuviškas sausas devinys, tai vat bus įdomu palyginti. Lietuvišką žinau, amerikietišką žinau, ukrainietiško dar nesubandęs. Dėkui dar kartą, kad stebėt kanalą ir iki sekančio.